koks puikus tavo vaiduoklio filtras. O ne, čia ne filtras. Aš tiesiog kočioju tešlą. Bet pažvelkite į savo. Ar tai ragana? Aš be filtro. Oi, atsiprašau. Aišku, be filtro. Ko gero, čia prastas apšvietimas. Arba kamera nešvari. Prigavau. Aišku, su filtru. Žiūrėk, nuimsiu jį. O, gerai. Bet aš nematau jokio skirtumo. Ką pasakėjai? Ne, ne, aš matau skirtumą. Jis akivaizdus. Laisvas internetas, laisvė įrinktis. Dabar įrenginiai, kurių norėjote visus metus, įsigyjant laisvo interneto planą, vos su 1 euro pradinė įmoka. Tele 2.